Labas vakaras. Vasarį bus metai, kai Rusija užpuolė Ukrainą. Šioje šalyje prasidėjo dar viena mobilizacijos banga. Turiuomenį Rusijoje Baltarusija grasina irgi mobilizuoti savo gyventojus. Saugumo situacija Lietuvoje taip pat lieka įtempta. Apie tai ir apie dar norinčius bendradarbiauti su Rusija kalbame su Valstybės saugumo departamento vadovu, direktoriumi Dariumi Jauniškiu. Sveiki. Labas vakaras. Pone Jauniški, grėsmių nacionaliniam saugumų vertinimas dar yra rengiamas, įprastai jūs į pavasarį paskelbėte, bet akivaizdu, kad turbūt jau yra pagrindinis dokumentas paruoštas. Tai kaip įvardinome dabartinę Lietuvos saugumo situaciją? Na, ta situacija, lyginant su praeitais metais, aišku, jinai yra paaštrėjusi ir tai yra susiję, žinoma, su Ukrainos karu su Rusija, tiksliau, aš sakyčiau, tai vakarų civilizacijos karu su Rusija. Nes yra kariaujama būtent prieš vakarų vertybas ir, aišku, yra Ukraina šiuo metu yra tai taikiklyje. Tai be jokios abejonės, esant tokiai situacijai, saugumo situacijai, žinoma, kad jinai yra paaštrėjusi. Tiek, sakykime, tiek karo per karo, sakykime, prizmę žvelgiant, irgi grėsmės, tiek žinoma ir iš specialių tarnybų. Rusijos, tai matome su intensyvėjusią žvalgybų veiklą. Galbūt jie dabar daugiau angažuoti, sakykime, ir daugiau turi, sakykime, taip darbo juk Ukrainoje, bet be jokios abejonės turime ir stebėti, kas vyksta ir mūsuose. Nes iš tikrųjų visai neseniai prieš pat naujus metus didžiulis šnipinėjimo skandalas sukrėtė Vokietiją, kai buvo sulaikytas aukšto šalies žvalgybos pareigūnas, įvardytas Karstenas L. dirbęs Rusijos žvalgybos tarnybai. Kokias išvadas mes galime daryti iš to, nes, na, kaip jūs sakot, suaktyvėja žvalgybos tinklas, tai yra išdava to, kad suaktyvėjęs tinklas yra Rusijos, ar tai rodo gylį Rusijos žvalgybos veiklos? Matot, aš manau, kad čia keli aspektai yra. Pirmas dalykas, matyt, dabar tiesiog yra išsivaloma nuo, sakykime, Rusijos žvalgybos įtakos tam Europoje, tikros, ne? Ir čia yra tam tikros išdavos, bet aš tik noriu priminti, kad prieš keletą metų Visolis Berio, sakykime, atveju, kai buvo nunuodytas vienas buvęs KGB agentas, bandomas nuodyti, tai yra jisai Skripalis ir jo dukra, tai po to buvo labai rimtas valymas padarytas daugumoje Europos valstybių, nes buvo įsiųsta daug rusų agentų. Bet be jokios abejonės, rusai visada garsėjo ir antro pasaulinio karo metais, ir sovietmečių labai labai stiprią žvalgybą savo. Tai matyt, kad nereikia turėti iliuzijų, kad jie nėra priinfiltravę savo agentų visoje Europoje. Yra žinoma ir sakykime, šalyse, kurios galbūt daugiau simpatetiškos yra Rusijoje, Rusijos politikai, ten, aišku, tos terpės jos yra daug paprastesnės jiems veikti. Ar, sakykime, veikiant prieš kitą šalį, šalia esančią, ar toje pačioje šalyje. Ir jų šnipų tinklas, jis yra pakankamai platus ir pakankamai įgalus. Ar galima laukti dar daugiau valymų, kaip sakot, kaip po Solsberio įvykių, galbūt kitos šalis praregėjo dabar irgi? Aš manau, kad dabar dauguma Europos šalių ir NATO šalių yra labai rimtai praregėję. Mesgi matome, kas darosi ir Bulgarijoje. Ten yra gaudami vienas po kito rusų šnipai ir siunčiami namo arba suimami. Buvo Olandijos atvejai, buvo kažkada Britanijoje ir kitur, tai yra iš tikrųjų daug yra faktų, tai yra daug yra užsienio agentų yra pagaunama ir jie siunčiami namo, Baltijos šalyse taip pat, Estijos atvejai, žodžiu. Tai ta situacija be jokios abejonės yra paaštrėjusi, sakyčiau taip, rusų žvalgybų atžvilgių. Žinoma, kad dabar žvalgybos, vidinės žvalgybos, ypatingai kontržvalgybos tarnybos, jos yra veikia daug intensyviau, keičiamas yra informacija ir matyti tą informaciją veda prie va, tokių išaiškinimų. O kaip Lietuvoje situacija šio požiūriu, gal irgi bus kokių pranešimų apie rusų agentus sulaikytus? Na, žinoma, aš jums nepasakysiu, jeigu ir būtų, pamatysim ateityje, žinoma, bet Lietuvoje situacija, aš sakyčiau, yra pakankamai gera. Šiuo metu yra stabili, pakankamai yra kontržvalgybinė situacija, kaip aš ir sakiau, kažkada tai ir nekartą minėjom, jinai yra pakankamai stabili, sakyčiau, situacija yra kontroliuojama. Vienas aspektas dažnai visuomenėje keliantis klausimą dėl Eriko Švenčionienės važinėjančios į Baltarusiją, Algirdo Paleckio gerbėjus teigiančio organizacijas, paties Paleckio galų galia tiesioginių transliacijų. Ką daro VSD šio klausimu? VSD daro viską, ką galim.
viskas, kas mūsų kompetencijos ribose yra padaryta. Yra surinkta medžiaga, atiduota, vyksta šiuo metu iki teisminis tyrimas, dėja negaliu komentuoti, matyt, kaip jis pasibaigs, taip matysim. Viskas vis tiek turi pasibaigti teismuose ir matyt, jeigu žmonės, o mūsų nuomonė žmonės yra tikrai padarę nusikaltimų valstybei, jie atitinkamai matyt gal savo nuobaudos. Nes, na, tada susitarus bus, kad VSD darbas yra tiesiog stebėti ir informuoti kitas tarnybas. Patys jūs kažkaip užkardyti to negalite. Bet taip ir yra, nes įstatymė taip ir yra apibrėžta, nes mes nesame iki teisminio tyrimo institucija. Mes neturime iki teisminio tyrimo galių. Mes pateikėm informaciją institucijom, kurios tas galės turi. Ir jie tada jau priveda viską. Bet turbūt sutiksite, kad kelias ilgas gaunasi, nes kol vyksta visi iki teisminiai tyrimai, kol surenkama medžiaga, na, tie žmonės akivaizdžiai ir labai aktyviai veikia. Na taip, kelias pakankamai ilgas, bet taip veikia demokratija, taip yra ir kitose šalyse. Tai, žinot, mesgi nesam sovietinė valstybė arba Rusija arba Baltarusija, kur gali ten taip nu, vieną dieną suima, kitą dieną jau nuteisi ir uždaro į kalėjimą. Tai teisus yra neteisus žmogus, ar kaltas ar nekaltas. Tai mes taip nesielgiam, tai turi surinkti įrodymus. Ir kai yra tik taip pateikimi, yra nepriekaištingai surinkti įrodymai teismui, teismo yra valia nuspręsti, tas žmogus kaltas ar ne. Dar vienas toks labai dažnai viešai erdvėje aptarinėjamas klausimas ir prieš pat naujus metus atsiradęs naujas jo aktualumas, tai Rusijai vis labiau spaudžiant Baltarusiją aktyviai įsitraukti į karą ir raginimai mobilizuoti žmonės, atsiranda politikų siūlančių riboti žmonių judėjimą ir į Baltarusiją. Ką jūs apie tai galvojate? Na, kaip ten bebūtų, ką mes ir dabar stebėme ir fiksuojame, tai yra Baltarusijos, pavyzdžiui, KGB veikla yra labai stipriai suintensyvėjusi, lygiai taip pat kaip ir Rusijos vidaus tarnybos, ne Lietuvoje, savo šalyse. Ką aš turiu omeny, tai aš turiu omeny žmonės, tie, kurie kerta sieną ir važiuoja į šitas šalis, ar pirkti ten pigesnio kūro, ar cigarečio, ar dar kažko, tai jie yra automatiškai atsiduria riziko zonai. Todėl, kad mes turime faktų, kai yra žmonės buvo verbuojami, jų yra klausinėjama apie, pavyzdžiui, politinę situaciją Lietuvoje, klausinėjama yra apie jų darbą, apie jų išsilavinimą, kas jie tokie, renkama tą informaciją, gazdinami jie yra, iš principo, tam, kad pasakytų, atiduotų tam tikrą informaciją. Jiem yra grasinama. Tai tokių faktų yra. Tai faktiškai taip, tos kelionės, jos kaip ten bebūtų, yra didelė rizika tiem žmonėm pirmiausia. Ir žinoma, didelė rizika ir mūsų valstybėje, todėl kad kai kurie gali ir paslysti ir atiduot tą informaciją kažkokią tai reikiamą tarnybą. Nepaisant jūs dažnai raginate nevykti žmonės apsipirkinėti į Baltarusiją, bet mes patys visai neseniai rašėm, kad autobusai važiuoja nuolat. Na, iš tikrųjų, eismas vyksta intensyvus į abi pusės. Ir tie žmonės, kai jų paklausi, kad jūs, ar jūs nebijote, sako, ko man bijote, aš esu paprastas žmogus, kam aš įdomus. Ką jūs galėtumėt pasakyti va tam žmogui ir kokių gal pavyzdžių turite labai konkrečių, paprastų žmonių konkrečių pavyzdžių, kas jiems atsitinka? Na, pavyzdžių yra begalės. Aš manau, kad gal palaukime ataskaitos, galbūt ten bus daugiau detalių, kokios informacijos. Tai, bet aš tik noriu pasakyti, kad visi mes esame įdomus. Nes kiekvienas žmogus, jisai turi tam tikrą informaciją, nešioja savo galvoje, jisai yra be jokios abejonės kažkur dirbantis, kažkokią informaciją turintis pažįstamų, draugų, giminių. Žodžiu, tai visi mes esame jiem įdomus. Bet jiem sako, yra įdomi bet kokia informacija. Na, be jokios abejonės, gali sukurti, pavyzdžiui, tokią situaciją ir garsėja, pavyzdžiui, Rusijos ir Baltarusijos spec tarnybos tokiam, kad, žodžiu, tau pakiša kokią nors, sakykime, nusikaltimo modelį ir po to tave apkaltina ir po to pasako, jeigu nori grįžti namo ir nesėdėti Baltarusijoje kalėjime 10 metų, tu turi bendradarbiauti. Tai čia yra labai vienas iš tokių paprastų pavyzdžių. Žinot, žmonės turi ir tam tikrų ir silpnybių, dar kažko, ar išgeria kažkur, ar praranda atmintį. Po to labai lengva sumodeliuoti kažkokią tai situaciją, kažkokią nusikaltimo modelį ir pasakant, kad vat tu esi būtent kaltas dėl šito. Ar tai būtų avarija, ar tai būtų muštynės, ar dar kažkas. Tai žinot, čia kiekvienas turi tiesiog stebėti ir žinot šitos dalykus. Ir turi atsižvelgti. Ir gerai pagalvoti. O ką jie turėtų daryti, tarkim, toks žmogus, na, tai jam atsitiko, kur tada atėjęs į Lietuvą, jeigu nenori bendradarbiauti, ką jam daryti? Jam reikia prašytis įdomo ir viskas, vienareišmiškai, nepripažinti nieko ir važiuoti namo. Bet kitas klausimas yra ir pačių baltarusių piliečių judėjimas. Čia tie politikai, kurie kalba, jie turi omeny taip ir lietuvius vykstančius apsipirkinėti, bet ir Baltarusijos piliečius atvykstančius į Lietuvą. Ar mes turėtumėm vienodai traktuoti Rusijos ir Baltarusijos piliečius, jūsų akimis?
Aš manau, kad matyt, kad taip, nes su Baltarusijos piliečiais, žinoma, mes suprantam, kad tarp jų yra ir opozicijos atstovų, ir tie, kurie tikrai kovoja už geresnę Baltarusiją, bet mes turime ir nemažai faktų, kad kartais čia įvažiuoja žmonės, kurie yra užverbuoti tiesiog būtent Baltarusijos KGB. Ir jau yra ne vienas, ir ne du, ir ne trys. Tai mes turime suprasti, kad žmonės kartais turbūt ir gali ir neturėt pasirinkimo. Va, tai jeigu jau dauguma čia atvažiuojančių, tu galėtum pasitikėti ir galvot, kad jie galbūt galėtų integruotis į visuomenę ir jie tikrai yra būtent opozicijos atstovai, tai nėra jokios garantijos, kad kai kurie iš jų yra dirbantis būtent Baltarusijos ar Rusijos spectarnybom. Tas pats yra su Rusijos piliečiais. Tai čia yra tik tai matyt mūsų pačių darbas ir mūsų pačių procedūros, kurios yra jau nustatytos ir jos veikia. Bet žinoma, norėtųsi visą laiką, kad būtų ir geriau. Žinoma, nes visada yra vietos, sakykime taip, tobulėjimui. Tai, ką turite manyti, procedūros klausimynai tie tiesiog atvykstančių žmonių? Taip, yra klausimynai, yra tam tikros procedūros, kuriomis yra patikrinama. Yra žmogaus nuostatos, kur dirbo, pavyzdžiui, ko užsiminėjo. Bet jeigu tu esi užverbuotas, tai tu gali sukurti savo visiškai tokią istoriją, kuri tik tu klausimynė. Tai be jokios abejonės, bet sakau, čia vėlgi, čia jau kiti yra procesai, kuriuos mes. Bet jūs aktyviai dirbate, aktyviai stebite situaciją šitą vietoje. Bet tarkime, dar yra atvykstantis, na, mes turim didelius skaičius žmonių, aš netgi esu pasižymėjusi, kad yra. Labai daug, aišku, didžiausia dalis yra pabėgėliai iš Ukrainos, bet iš Ukrainos pabėgėlių yra irgi taip pat iš labai įvairių regionų, įvairių žmonių, atvykėliai iš Rusijos, iš Baltarusijos, piliečiai lygiai taip pat. Tai jūs kažkokias turite vienodas procedūras, tarp, jūs visus atvykėlius, na, pabėgėlius ir atvykėlius stebite, ar turite kiekvienai šaliai kitokį pritaikę modelį? Ten, nu, modelis yra daugiau mažiau vienodas visiems. Tai va, tai tas modelis yra nusistovėjęs, jis yra, kaip ten bebūtų, pakankamai efektyvus ir veikiantis. Kol kas mes matome, kad, nu, bent jau taip mes galime kažkiek tai kontroliuoti. Bet jūs, na, aš išgirdžiu, kad jūs sakot, suprantate, kad mes pasikvietėm ir KGB agentų čia tikrai. Aš sakau, kad buvo faktų fiksuota, kad būtent Baltarusijos KGB agentų čia buvo įvažiavę. Tai yra žmonių užverbuotų. O Rusijos ne? Rusijoje visada yra didelis rizikos veiksnys. Didesnis nei Baltarusija? Kaip čia pasakius, matyt, kad taip. Dar vienas toks aspektas yra kartu su daug atvykstančių rusakalbių piliečių yra ir pasikeitę žmonių požiūris į rusakalbių žmonės. Yra netgi apklausos rodančios, kad lietuviai, na, tarkim, pavyzdžiui, išaugo nenorinčių gyventi kaimynystėje su rusais skaičius. Nuo 6% praėjusiais metais iki 16% šiemet, bet to 74% respondentų nurodė, kad požiūris į Lietuvoje gyvenančius rusus šiemet labai pablogėjo. Kaip jūs vertinate tokias tendencijas saugumo požiūriu? Na, aš manau, kad mūsų piliečiai tiesiog blaivė vertina situaciją ir matant tą situaciją, kokia yra Rusijoje ir Rusijos, sakykime, žmonių palaikymą savo prezidento veiksmams, kuris tiesiog liepė, davė įsakymą užpulti nepriklausomą valstybę ir dabar vykdo, tam, sakyčiau, tokį genocidą vos, ne. Tai be jokios abejonės, kad tai neigiamai atsiliepia į to šalies piliečius, kurie palaiko savo prezidento tokius sprendimus. Tai nieko čia keisto. Aš manau, kad kiekvienas blaiviai mąstantis, vakarietiškai ir demokratijoje gyvenantis pilietis, jisai automatiškai pakeičia požiūrį į Rusiją. Mes matom tas pačias tendencijas ir Europoje, nes tikrai išaugo nepasitenkinimo Rusijos veiksmais faktorius. Ir lygiai taip pat ir piliečiai nėra labai mėgstami, dėl ko Rusai tikrai labai daug skundžiasi, bet, na, galima pasakyti, jie patys kalti esate, nes palaikydami Putiną, jūs tik tai parodote, kad jūs mąstote lygiai taip pat kaip jisai, tai vadinasi, agresorių niekas nemėgsta pasaulyje. Na taip, yra aspektas tik tai, kad žmonės pabėgia, na, dalis yra pabėgusių nuo Putino režimo ir jie irgi neša tą naštą tuomet. Taip, bet čia didelis klausimas, kiek tų pabėgusių yra tikrai, ar neprijaučiančių, ar pijaučiančių. Na, mes neatmeskime, kad dalis iš jų vykstančių į Europą, sakykime, iš tų milijonų, kurie iš tikrųjų pasitraukė iš Rusijos,
ar jie yra pakeitę savo mąstymą. Na, čia reikėtų labai rimtai patikrinti ir pasižiūrėti, todėl kad matyti yra faktų, kur žmonės ieško geresnio gyvenimo, tiesiog ir tiek, o ne, sakykime, taip pabėga dėl to, kad nepalaiko režimo veiksmų. Lietuva planuoja mažinti rusų kalbos naudojimą. Kaip jūs pats manote, ar kur šitas kelias pasirinktas yra teisingas? Na, žinot, man yra čia sunku turbūt spręsti. Aš nesu politikas, čia yra priiminėjami politiniai sprendimai. Ne, iš saugumo požiūrio irgi, na, daug rusakalbių supratimo klausimas. Na, informacinės erdvės, na, tai yra ir saugumo klausimai, tarkime, televizijos, kurios dabar nebeleidžiama žiūrėti. Čia yra labai platus, iš tikrųjų, saugumo klausimas irgi. Aš jums pasakysiu taip, iš žvalgybos pusės, tai aš tai daugiau norėčiau turėti daugiau žmonių, kurie kalba rusiškai, todėl kad tiesiog dėl profesinio, sakykime, tai būtinumo. Va, o uždraudimas ar neuždraudimas, na, niekur mes nesidėsim, ta rusų kalba, jinai turbūt, kaip buvo, taip ir bus, nes jiegi nedings iš pasaulio, tai rusų kalba vis tiek reikės kažkam tai šnekėti. Va, bet be jokios abejonės, tas uždraudimas jis galbūt sumažintų, sakykime, taip, rusiškos propagandos, sakykime, poveikį, kuri iš tikrųjų yra paveiki. Ir ypatingai skleidžiama per socinklus, jinai yra masiškai, sakykime, taip, gaminama Rusijoje, tai yra pigus produktas, pakankamai pigus, bet yra labai efektyvus. Ir ypatingai dabar su dabartiniam technologiniam, sakykime, taip, galimybėm, jie sukuria naratyvus, kurie yra atrodo įtikinami. O ar lietuviai yra atsparus? Jūs turite duomenų, tarkime, koks yra lietuvių atsparumas ir kaip kinta propagandai? Aš sakyčiau, didžioji dauguma taip. Žinot, bet na, mes nesam, sakykime, Rusijos spec tarnyba, kuri čia jau labai jau turėtų sekti kiekvieno gyventojo, sakykime, nuotaikas ar dar kažką. Mes nevykdom masinio sekimo. Bet mes tik tai sakom, kad ta propaganda yra paveiki. Ir aš manau, kad, sakykime, Švenčioninės ar Paleckio ar kitų, ar Juraičio, va, tokių piliečių pavyzdys tik tai parodo, ant kiek jinai paveiki, kaip jie yra paveikti jos. Taip yra dalis gyventojų, kurie vis dėlto gyvena toje erdvėje, tie, kurie tiesiog žiūri tuos tinklus ir renkasi tą informaciją. O jūs dar supraskite vieną dalyką, todėl kad dabar dirbtinis intelektas, kuris yra tiesiog įdiegtas tiek YouTube, tiek Google ar dar kažkur tai, ar socinkluose, ar Facebook'e, ar Instagram'e, jie tiesiog parenka tas temas iš karto automatiškai, tai užmeta tą pačią sekundę vis daugiau ir daugiau tų straipsnių. Tai žmogus tiesiog paima, jis vieną kartą paskaito, jam sekančią kartą mašinos įmeta vis daugiau ir daugiau informacijos apie tą pačią temą. Ir tu tiesiog nejučia esi įtraukiamas į šitą ir tu nori, nenori, po kurio laiko pradedi matyti tikėtom sąmokslo teorijom, kurios yra tiesiog yra sukurtos būtent Rusijos spec tarnybų laboratorijose. Ir jeigu nėra supranti pavojinga kalbos, tada ir nėra galimybės tave taip įtraukti. Taip, tai čia aš manau, kad ta idėja ir yra, nes jeigu tu nesupranti kalbos, o dabar jaunimas mažai yra turbūt kalbančių rusiškai, tai jie yra tiesiog nepaveikus. Jų negalima paveikti. Tai jeigu mes žiūrime per šitą būtent prizmę, tai taip tada aš pritarčiau. Bet iš kitos pusės, na, nežinau, čia jau turbūt politikams spręs. Tuo pačiu ne tik yra keliaujančių lietuvių Baltarusiją apsipirkti, tarkime, ten pigesnių kai kurių produktų, bet duomenys rodo ir mes irgi skelbėme įvairius parametrus, įvairius skaičiavimus, kad ekonominiai ryšiai su Rusija nėra nutrūkę. Ar jūs tai matote ir jaučiate? Be abejo, kad mes to matome. Taip. Ir tai yra labai gaila, bet aš suprantu, kad matyt, verslo ryšiai kurti metų metais jie nėra taip lengvai nutraukiami, matyt, nes yra lygiai tam tikros priklausomybės tiek piniginė prasme, tiek matyt ir jausmų prasme. Ir čia mes matome labai didelį pažeidumą, todėl kad pirmiausia, tai nukenčia tie patys žmonės, todėl kad jie automatiškai tampa būtent spec tarnybų, sakykime, taikiniais. Todėl kad per verslą juos pakabina ir gali įtakoti. Sakykime, tiesiog tu neatgausi savo pinigų, nes Rusija yra tokia šalis, kuri, na, tiesiog be jokių skrupulų tiesiog sunaikins tavo verslą ir tau neduos pinigų. Bet prarasti tą kurtą verslą yra pakankamai sudėtinga žmogui.
todėl jis tampa pakabintas. Ir tuo metu yra tiesiog jis yra pažeidžiamas, todėl kad jam yra gali būti keliamos tam tikros sąlygos. Nori atgauti, bendradarbiauk, duok informaciją. Tai va, tai pirmiausia, jie yra patys pažeidžiami. O be jokios abejonės per juos yra pažeidžiama ir mūsų nacionalinis saugumas. Todėl kad jie tiesiog žmonės matyti, norėdami atgauti pinigus ar santykius ar dar kažką, tai jie gali būti linkę dalintis tam tikrą informaciją. Kiek jūs manot, kiek tame yra ekonominio aspekto, kiek yra būtent jūsų paminėto jau pakabinimo momento? Aš tai matau, kad tiek ir 50-50 turbūt. Čia žino, čia mano nuomonė. Taip, bet jūsų nuomonė turbūt paremta duomenimis, ne šiaip. Valgyba turi remtis duomenimis. Taip, tai tada mes žinom viešus atvejus, kad yra ir politikų, kurie turi savo verslų Rusijoje, pavyzdžiui, Lietuvos politikai. Tai... Na, tai gal aš nekomentuosiu, bet aš manau, kad jūs puikiai įvardinot visi tie, kurie turi santykį su Rusija verslo ar kitokį, na, automatiškai ir nenori to nusikratyti, bet automatiškai tai yra rimtas pažeidumas. Na ir mūsų laiko jau visiškai baigiantis, paskutinis mano klausimas apie pavasarį, Seime svarstysimas, būsimas svarstomas kandidatūras į žvalgybos kontrolierius. Čia šis klausimas kėlė daug aistrų, buvo nuėta į netgi konstitucinio teismo ir kaip jūs pats vertinate šią naują pareigybę? Aš vertinu labai paprastai. Aš vertinu ir labai tikiuosi, kad būtent šita institucija sukurta ir tie žmonės atėję, tai bus vis dėlto tas tarpinė grandis tarp politikų ir žvalgybos, padedantį žvalgybai vis dėlto kalbėtis ir netapti taikiniu. Tam tikrų ar politinių jėgų, ar interesų kažkokių, tai valdyti žvalgybos informaciją. Tai šito aš labai linkiu. Nes intencijų turbūt visada yra norinčių prieiti prie žvalgybos. Aš nesvarstau politinių sprendimų. Jie yra padaryti tokie, kaip padaryti. Vat mes, kaip pareigūnai, turėsim vykdyti jų nurodymus ir matyti dalyvauti tam tikruose tyrimuose. Ir tiek, bet žinot, yra politiniai sprendimai yra padaryti. Aš manau, kad tos institucijos reikia. Aš visą laiką rėmiau ombudsmeno instituciją. Tai yra ir reikalinga, todėl kad tai yra tarpinė grandis vis dėlto tarp žvalgybos ir politikų, kurie, sakykime, tam tikrais momentais kažkokių skandalų fone galėtų vis dėlto pastovėti ir būti tuo tarpinę tarp politikų, sakykime, noro padaužyti instituciją, žodžiu, ir tos institucijos. Nes kol kas, sakykime, tai VSD atveju, tai mes esam kartais palikti, esam tiesiog, žino, tokie jau vieni kapstytis. Tam o kodėl politikams atsiranda noro padaužyti, kaip sakot, instituciją? Nu, tai čia jau jų reikia klausti. Bet, žinot, bet vėlgi, aš tiesiog atsiremiu į tos nuolatinius skandalus, kurie supa ypatingai valstybės saugumo departamentą. Tai aš labai tikiuosi, kad būtent kontrolieriaus institucija netitik ir kontroliuos ir kokybę, sakykime, žvalgybos, bet bus ir ta, sakykime, taip politinė tarpinė, kuri galės atsakyti į tam tikrus klausimus politikam kylančius. Supratau, ačiū Jums. Ačiū žiūrovams, tiems, kurie nespėjote pamatyti mūsų laidos su Valstybės saugumo departamento direktoriumi Dariumi Jauniškiu. Ja visuomet rasite naujienų portale Delfi arba mūsų puslapiuose YouTube ir Facebook. Viso geriausio.